Pinigai ant medžių neauga. Sveiki, žinių radijo klausytojai, skaitytojai ir žiūrovai. Prie mikrofono Andželika Rusteikienė. Jūs klausotės žinių radijo laidos Pinigai ant medžių neauga. Mūsų laidos galime ne tik klausytis, bet ir žiūrėti žinių radijo interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt, o taip pat ir išmaniuoju telefonu per žinių radijo mobiliją programėlę. Kartu su manimi šiandieną yra Gintarė Radvilavičiūtė, pirmo kurso Vilniaus universiteto studentė, neseniai baigusi mokyklą. Sveiki, Gintarė. Sveiki. Ir kartu yra ir Saulė Balčiūnienė, yra žmogiškųjų išteklių ekspertė, turinti net 12 metų patirtį emocinio intelekto ir koučingo srityje. Sveiki. Sveiki. Pasikalbėsime šiandieną apie tai, o kogi reikia tam, kad posakį pinigai ant medžių neauga galėtume paversti veiksmu. Ar galime plačiau pasižiūrėti į mūsų gebėjimus ir galimybės veikti bei kurti šiuolaikinėje darbo rinkoje. Gintarė, kadangi ką tik baigiai mokyklą ir kaip laisvas paukštis išskrėjai į pasaulį, bet dar būdama mokykloje iš tiesų buvai labai aktyvi ir jau spėjai atlikti tiek praktikų įmonėse, tiek Lietuvoje, tiek ir už Lietuvos ribų, Londone, labai džiaugiuosi dėl to. Tai tavo akimis, ko reikia išėjus iš mokyklos suolo, kad jaustumėsi tvirta, žengiant į universiteto suolą ir į darbo rinką? Tai pirmiausia, manau, pasitikėjimo savim, bet mano atveju, tai aš išsiugdžiau šeimoje, tai mano tėvai mane taip užgrūdino ir įkvėpė man pasitikėjimo savim. Taip pat, manau, labai svarbu viešasis kalbėjimas ir iškalba, nes vis tiek visokie darbo pokalbiai vyksta kontaktu su žmogumi, todėl, kai tu tai darai drąsiai ir pasitikint savim, tai yra didesnė tikimybė gauti darbą. Taip pat kritinis mąstymas, labai svarbu, pavyzdžiui, jeigu kuri verslą ir generuojant idėjas, kad tik sugalvoji, pavyzdžiui, ir iš karto tu galvoji, kam tu pritaikysi, ar tai bus veiksminga, ar kažkas pirks tavo produktą. Taip pat darbas komandoje, labai dažnai mokykloje tenka dirbti, vėliau ir universite kartu mokaisi, tai tuo metu išmoktum gerbti savo komandos narius, išklausyti jų nuomonę, taip pat, kai diskutuoji, tu turi prisiminti, kad labai svarbu siekti vieno tikslo ir svarbu ne tau laimėti diskusiją, o dėl komandos dirbti. Taip pat svarbu ir savarankiškumas, nes universitete vis tiek labai daug dėmesio skiria savarankiškam mokymuisi, tai labai svarbu ir tą išugdyti. Taip pat atsakomybė, tai aš įgijau turbūt, kai komandai dirbdom ir pasiskirstom darbus, tai vis tiek tu prisėmė atsakomybę, tam pasitikė ir tada tu atsiskaitai tą darbą. Kitarė klausiau ir taip pagalvojau, kad, žinot, vat, atrodo toks nuostabiausias kandidatas dirbti komandą bet kurioje organizacijoje. Ir iš tiesų, vat, neseniai atliktas tyrimas apie jaunimo požiūrį, verslumą ir verslą irgi rodo, kad šiaip jauna karta, kuri ypatingai mokyklos suolė turi praktinės verslumo patirties arba veiklumo patirties, yra labai motivuoti. Jie turi labai teigiamą požiūrį, tai kad vat, jie gali, tai ką Gintarė demonstruoja, iš karto žino, ką čia visiems papasakoti ir kas jai svarbu išeinant iš mokyklos suolo ir tuo pačiu dar vienas dalykas parodė, kad jie yra labai žingeidos ir, ir vat, iš to norėsiu paklausti, Gintario, o vat, kaip tave paruošė mokykla ateities pasirinkimams ir tai vat, tikram žingimui, kadangi jau turėjai tikro prisilietimo praktikai ir ne tik Lietuvoje, bet ir tarptautiniu lygiu. Tai iš tikrųjų pati mokykla, turbūt liūdna, bet neparuošė moksleivių taip, jie tau suteikė žinių, tai yra ganėtinai sausa teorija, kurią tu panaudoji, bet tų asmeninių įgūdžių tu įgyji už mokyklos ribų ir tai padėjo man, makla man padėjo mokti, aš jį atradau, jį atrado mane ir jį man pasiūlė programų visokių burelių, kuriuos galėjau lankyti ir taip ugdžiau save. Tai vienas iš jų tai buvo Lietuvos Junior Achievement programa, kuri man ir turbūt labiausiai padėjo, nes ten atradau save ir galėjau realizuoti ir jį man padėjo tobulėti. Bet lyg tai dar minėjai, kad savanoriavai. Taip, esu savanoriavus labai daug vietų, esu ir kartę savanoriavus su senyvo amžiaus žmonėm, per Velykas, Kalėdas einam ir ten padedam jiems susitvarkyti namus, tai tokį ugdo vaikose rūpestingumą, tokį
užuojautą gal. Ir tu pats susimastai apie savo senelius, apie savo šeimą, kad irgi reikia rūpintis, padėti ir neužmiršti jų niekada. Esu savanoriavus ir penktoj kojoj, tai čia labai panaši praktika, su gyvūnais tiesiog. Esu renginiuose labai dažnai savanoriavus, tai padėjo man paskui organizuojant savo renginius, ten ar šimtadienis buvo, ar gimtadienis, vis tiek tai yra tie patys įgūdžiai. Ir tiek turbūt tos savanorystės buvo. Mhm. Labai smagu, kad iš tiesų Gintarė pastebė ir tokių tų tikslių dalykų svarbą, nes mokėsi ir stropiai mokėsi, bet ir tuo pačiu vat, matosi, kad lyg neužtenka, ar ne, kad tie tiks vien dalykiniai dalykai mokyklos šiandieną mūsų neparuošia darbo rinkai ir dėl to norisi prieiti prie Saulės, nes Saulė iš tiesų esate žmogiškų išteklių ekspertė. Kiekvieną dieną dirbate su daug darbuotojų, kurie ateina, išeina, ieško savo karjeros kelio. Tai Saulė norisi jūsų paklausti, o ko reikia šiandieną jauniem žmonėm einantiem į darbo rinką, ko jūs manote, kad jie turi, ir gal pagalvoti, o ko jiem trūksta? Tai per dabar jau 21 savo darbo metus žmogiškų išteklių srityje, per visokias įvairias patirtis ir per analizę turbūt visų sėkmių, nesėkmių, atradau... Tiksliau suskirščiau žmonės į dvi grupės. Nėra taip juoda balta viskas, žinoma, bet savo atradau atsakymą, kad yra žmonės, kuriuos aš galėčiau vadinti išmintingais, ir yra žmonės, kuriuos aš galiu vadinti protingais. Tai protingieji žmonės yra, taip, tai yra, turi be galo daug žinių, jie yra labai racionalūs, loginis mąstymas stiprus, labai greito gal mąstymo yra. Bet pasitaiko atveju, būtent kalbant apie tuos protinguosius, kietuosius žmonės, kad jiems yra sunkiau adaptuotis komandoje, ar ne, sunkiau gal dalintis tomis žiniomis. Būna atveju, kad aš viską žinau, ar ne, sindromas ir viską žinau geriau. Tai vėlgi nenoriu pasakyti, kad tai yra 100%, bet jeigu tai yra vien žinios, patirtis, tai tikrai nėra pakankama. Jeigu žiūrime išmintingų žmonių kategoriją, tai jau yra žmonės, kurie turi ne tik žinių, kai kurie gal net ir neturi tų tiek žinių, bet jie yra labai gerai integruojasi į komandas, integruojasi į komandinį darbą, bendravimą, bendradarbiavimą. Jie dalinasi šalia tokių žmonių, kitiem žmonėm irgi sekasi geriau, ar ne? Tai sakyčiau, kad aš bent jau iš savo patirties, kai ieškome žmonių, labai stengiuosi atrasti, ar tai yra... Labai labai daug žinių prikištas galvos žmogus, bet labai tikrinam ir asmenybę, ar ne, tą požiūrį ir gebėjimą dirbti ir bendrauti. Nes organizacijoje individualumas, jisai yra ganėtinai sunkiai išgyvenantis, dažnai tenka vis tiek bendrauti, bendradarbiauti ir kurti produktą per daugiau žmonių, ar ne, arba kurti kažkokį tai rezultatą. Tai jeigu aš žiūriu savo patirties periodą, tai tikrai daugiausia pasiekta sėkmingiausių periodai, to pačiu ir smagiausių periodai, tai kai dirbau komandose su išmintingai žmonėm. Ir dėja kartais net tenka tuos pačius protingiausius su jais atsisveikinti, nes tai yra tiesiog per sunku dirbti su tokiu žmogumi. Ir netgi, gal žinote, yra toks posakis kaip su pliku pešiotis, ar ne? Tai vat tokiose situacijose, kur žmogus yra labiau orientuotas į save ir į tas žinias, yra tikrai pakankamai sudėtinga, eikvojama energija ne darbo rezultato, jo santykio aiškinimus, ar ne, su tokia asmenybė. Iš tiesų, labai svarbius dalykus paminėjote, aš kartais galvoju, mes irgi turim tą tokį požiūrį samdai, ne dėl žinių, bet taip, pagal požiūrį. Ir, ne, ir tai, kad tai išvardinote, kad labai svarbu, kad tas holistiškas žmogus būtų, jam svarbu ir požiūris, ir tie na, minkštieji gebėjimai, bendrieji gebėjimai, jeigu lietuvių kalba, anglų kalba, soft skillsai. Ir vat, prieš kelias savaitės publikuotas Lietuvos Junior Achievement kartu su programos Youth Empower tyrimas parodė keletą labai įdomių įžvalgų, kad mokiniai, kurie šiandieną yra mokyklos suolė, na, jiems sako būtent, kad jiems labai trūksta va, tų bendrųjų gebėjimų, savęs pažinimo gebėjimų, tokių kaip savikontrolė. Kaip tarp asmeniniai įgūdžiai, tai yra na, gebėjimas derėtis, pavyzdžiui, ir negebėjimas susitarti, požiūrio į etiką ir integralumą, ar ne, į tą skaidrumą, kad jiem trūksta lyderystės įgūdžių, ar ne, vat parodyti, kad aš galiu, kad jiem trūksta ir paprastų dalykų laiko planavimo įgūdžių. Tai vat, Gintarė, kaip galvoji, ar, nes tikrai paminėjai nemažai šitų dalykų ir tu esi stipri, bet jeigu pasižiūrėtum į tavo kartą,
vietą. Ar tikrai vat, visi tokie kaip tu iškeliauji iš mokyklos, ar yra iššūkis tame, kad mes trūkstam vat, tų praktinių kompetencijų? Taip, manau, trūkstam, bet asmeniškai aš galiu pasakyti, kaip aš juos išsiugdžiau, galima sakyti. Tai pavyzdžiui, jeigu kalbam apie laiko planavimą, tai kai esi kuo daugiau užimtas, tu išmoksi, tu iškeli prioritetus, kas tau yra svarbiau, kam reikia daugiau laiko skirti, kam mažiau, pradedi taupyti laiką kažkur. Tai čia priklauso, kiek tu esi užimtas. Jeigu tu įsivaizduoji, kad tu negali, tai tu ir nepadarysi. Tiesiog reikia labai gerai sudėlioti tvarkaraštį ir tada viskas pavyksta. O kalbant apie derybas, tai čia aš turbūt priskirčiau prie viešojo kalbėjimo. Tai kai mes būdavom su mokinių mokomojom bendrojom mugėse, prie mūsų pridavo saugę teisėjai ir reikėdavo su jais kalbėti pagarbiai, tu turėjai labai tikslingai argumentuoti, trumpai ir aiškiai. Tai va tas man turbūt padėjo bendravimas su suaugusiais, padėjo su derybų menu ir labai, manau, mokyklose galėtų būti akcentuojama, pavyzdžiui, aš esu mačius kažkokioje mokykloje per lietuvių pamokas, jie diskutuoja apie kūrinius ir tai yra diskusijų pamoka. Pas mus, pavyzdžiui, to nebar, man buvo labai gaila ir aš manau, kad tai tikrai padėtų žmonėm išmokti apginti savo nuomonę. Iš tiesų, labai įdomių dalykų sakai, aš galvoju, klausytojom tik paminėsiu tavo minėtą mokomoji mokinių bendrojo programą, kartais ne visiems, kas aišku, tai yra Lietuvos Junior Achievement verslumo ugdymo programa, kur vaikai mokyklos suolę gali kurti savo verslą su tikrais pinigais, mokytis dirbti komandą ir visa kita. Ne, vat iš tiesų sakai, kad liūdi, kad to nebuvo mokykloje saulė, o vat ką galėtų mokykla gal daugiau daryti, kad mokiniai galėtų įgyti iš tiesų va, tų darbo įgūdžių, kurių reikia, tų bendrųjų kompetencijų, kad na, taptų kuo labiau išmintingesni ir galiausiai konkurencingesni darbo rinkoje. Mhm. Galvojau apie šitą klausimą irgi, tai viena mintis, kurie atėjo, suvokimas gal labiau, ar ne, kad mes verslo pasaulis gal nepakankamai bendraujame su mokslo įstaigomis ir švietimo pačia sistema, ar ne? Juk ta naujoji karta, kuri auga, jinai paskui ateina pas mus. Ir taip pat tas suvokimas atėjo, kad gal net verta tą kažkokią iniciatyvą kurti, kur verslas galėtų ir išsakyti būtent kokio labiausiai poreikio reikia, o tada jau galėtų švietimo ministerija ar švietimo kūrimo programų žmonės arba netgi atskiros kažkokios mokyklos galėtumėm tą kažkiek padėti adaptuoti. Aišku, verslo žmonės galėtų irgi prisidėti, kaip ir savanorystė būtų kažkokia ar nepadėti kažkokių tai įgūdžių ugdymui. Kita vertus, norisi pasakyti, kad nereikia tam moksleiviui jau ateiti tokiam visiškai paruoštam. Ta prasme, kaip svarbiausia yra degančios akis ir motivacija, o sveikos organizacijose tikrai yra suteikiame labai daug erdvės tobulėti, aukti ir mokytis visų šitų softinių, kaip angliškai sakom, ar ne savybių. Labai gražus Gintarės pavyzdžiai, tikrai, jeigu reikėtų patarti, ką moksleiviam daryti ar ne, tai tikrai kažkokios labai paprastų dalykų iš tikrųjų reikia, tarkim, kažkokiose projektuose dalyvauti, ar ne, jeigu mokykla nesuteikia, kai kurios mokyklos esu girdėjus, kad irgi tai daro, projektuose dalyvauti, ar ne, ir tarkim, projekto metu prašyti grįžtamojo ryšio, ar ne, o kaip aš elgiuosi, kaip aš tave įtakoju, kaip tu prie manęs jauties, ar man sekasi, ar ne, per paprastus tokius klausimus prašyti to grįžtamojo ryšio, to pačiu ir kitiem, ar ne, duoti, dalyvauti komandinį darbą skatinančiose sporto gal šakose, tai atrodo, tai yra labai labai svarbu, nes versle, kai mes kalbame apie komandinį darbą, tai nuolatos eina aliuzija į sportą, ar ne, mhm. į plaukimą, į komandinį kažkokį plaukimą jachtą, ar ten futbolas, netgi formulė, ar ne, tai labai susiję ir labai panašus įgūdžiai yra. Tai turbūt galima tikrai surasti erdvių, kad ir savanoriavimas, aš įsivaizduoju tam tikras pamokas, ar ne, atnešė, kurias paskui kaip iš lentynėlės ištraukė, ar ne. Tai. Gal tuo metu ir nesuvoki, kad tai yra kažkokia nauda, bet tikrai, kai atsiduri tam prie to medžio, kur nori užrauginti pinigus, gali praversti. Bet vat ir iš tiesų vienas iš dalykų, ką paminėjot, kartais galvoju labai sunku yra, kai mes mastom vat, apie tą medį, ant kurio auga pinigai, jie auga iš tiesų dėl to, kad mes esam stiprus, turim gebėjimų dirbti komandoje, gebėjimų kritiškai mąstyti, gebėjimų kūrybiškai mąstyti, bet galvoju kartais tam jaunam žmogui yra labai sunku susivokti, o
kur ir kaip aš išmokau čia tų gebėjimų, ar ne? Ir tada vat kažkaip pagalvojau, nes jūs paminėjote apie refleksiją. Paklauskite per projektus, ar dirbant su verslo savanoriais, ar su mokytojais, ar aš jau čia pasiruošęs. Ir kažkaip pradėjau natūraliai labai galvoti apie tą mokyklos suolą ir mokytojo vaidmenį. Taip. Tai vat norisi labai paklausti, nes ir Gintarė pačios laidos pradžioje minėjo, kad na, atradai mokytoją, kuris padėjo dirbti kartu ir jūsų Saulė tuo pačiu. Tai vat visgi, kaip ar mokytojai šiandieną yra pasiruošę mokyklos suolę vaikus vesti į tą 21 amžių? Ir kaip tu galvoji, Gintarė, iš tavo mokyklos patirties? Tai aš turėjau tikrai labai gerų mokytojų, bet daugelis nebuvo tokių ambicingų, jie turėjo tikrai žavės asmenybės, buvo smagusiais bendrauti, nuo širdu, bet iš mokslo atžvilgio tai nebuvo taip gerai. Ir aš da galvoju, ar jie įsprausti į sistemos rėmus, ar tiesiog alga jų nemotyvuoja daryti daugiau, negu jų jie galėtų. Ir todėl galvoju, kad jauni mokytojai labiau iš tikrųjų yra užsidegę dėl to, kad jie patys ateina dirbti, jie nori patys pamatyti tos projektus, jie siūlo vaikams, o kai kurie vyresnio amžiaus mokytojai galbūt dirba tik dėl to, kad gauti papildomą algą ar prie pensijos prisidurti, ir tas liūdna ir iš tikrųjų labai demotyvuoja vaikus, todėl aš nenorėčiau žaisti kažkokį mokytojį, bet turbūt skaičiu, kad jauni mokytojai yra labiau kompetentingi paruošti jaunus vaikus į šį modernų pasaulį. Mhm. Labai įdomi išvalga, aišku, aš galvoju, mes Junior Achievement pasaulyje turime labai daug ir vyresnio amžiaus mokytojų, ypatingai, kurie dirba su praktiniam veiklom, irgi tokių norinčių kurti, visą laiką vedančių vaikus ir skirtingos užsiėmimus ir vat, galvoju, net iš mokyklos suolo į tą atvirą pasaulį. Vat, kaip jūs, Saulė, galvojate, ar šiandieną mokytojai yra pasiruošę ir kuo mes galbūt galim jam padėti, kad jie tvirčiau jaustusi, gal kartais, vat, kaip Gintarė minėjo, ta sistema tiesiog sudėlioja juos į vėžes, kurias jam nebuvo pasiruošę. Labai jau senai baigiau mokyklą. Nežinau tikrai, kaip dabartinėse mokyklose, kiek to yra pokyčio, tikrai, kiek girdžiu, jo yra. Bet turbūt vėlgi kartų klausimas, ar ne, jisai savo daro. Bet gal aš pati dabar, kaip buvusi ar ne moksleivė ir ką galima būtų gal padaryti, tai yra labai gražus posakis. Būk tas pokytis, kurį nori matyti kituose, ar ne? Tai aš galėčiau gal tos moksleivius paskatinti, nebijoti klausti, ar ne, siūlyti tą mokytoją, ar ne? Taip ne visi priims, suprantu. Tikrai gal vyresnio ar kažkokio standartiškesnio gyvenimo profilio mokytas gal sunkiau priims, bet tikrai bent vienas keli gali atsirasti, ar ne? Ir pasiūlyti kažkokias tai iniciatyvas, ar ne? Nes jeigu aš atsimenu savo laikus, tai kažkaip būdavo, kad tik mokytojas gali duoti, ar ne? Aš net galvojau, kad mes net negalvojom, kad tai įmanoma kažką siūlyti, ar ne? Ir kai mes paklausinėdavom, tai nebūtinai būdavo suprasta. Tai aš galvoju, kad gal mokiniai gali patys sakyti, siūlyti dabar YouTube'ai, Google'ai, viskas prieinama, ar ne? Ir pamažu, nuo mažų dalykų, ar ne? Paprašyti kažkokių tai prašyti kažkokios pagalbos, kviestis kažkokius tai svečius pakalbėti, ar ne? Visi turim tėvus, pažįstamus, kaimynus, giminės, gal kažkas tikrai verslo bent pasaulio susidaro, žmonės nori ateiti pabendrauti, pasidalinti, ar ne? Susirasti mentorių kokį gal, ar ne? Vat kas imponuoja. Pasikvadaryti pokalbius kartą per mėnesį. Kūrybiškai pasižiūrėti, ar ne, bet mokykla, aš galvoju, kad, nu, kaip čia, padėti mokytojui, ar ne, kad kuo daugiau mes sakysim, kad, tarkim, ko norisi, ko reikėtų, tuo labiau gal tas mokytojas supras ir tada vis tiek bent kažką 10% pasikeisti jau yra neblogai, ar ne? Taip. Iš tiesų, vat ir galvoju, tas matyt, kas labai svarbu ir labai džiaugiuosi, kad irgi tą pabrėžėt, Saulė, tai yra kartais tas komandinis darbas mokykloje, nes mes suprantam, kad pasaulis tikrai keičiasi labai labai greitai ir kartais mes net ir patys versle, būdami ne visada spėjam visas inovacijos sugaudyti ir tas bendras mokymasis yra matyt tai, ką mes galim šiandieną kartu daryti mokykloje, ir aš mačiau, kad Gintarė labai linksėjo ties šitą mintim, ar norėtum kažką papildyti? Aš galvoju tik šiaip tokį patarimą, kai prisiminiau, kai kalbėjo, kad aš ką patarčiau jaunimui, kurie renkasi karjeros kelią ir vat nežino, kur ką pradėti, tai eiti universitetų paskaitas ir labai ugdyti smalsumą,
nes man tas labai padėjo, aš jau į kelis universitetus ir man labai aiškiai apibrėžė, kurį noriu ir kurį nenoriu. Tai va taip pat komandiškai su mokyklos administracija kviestis į savo mokyklą, ten dėstus ar tiesiog atsaivių narius, kurie padėtų apsispręsti ir pasirinkti tinkamą kelią. Na, ačiū, damos. Iš tiesų, tas mūsų laikas greitai prabėgo. Ačiū Jums labai už įžvalgas ir tai, kas, kokių gebėjimų šiandieną gali išsinešti iš mokyklos, ko mums šiandieną trūksta ir ko reikia iš tiesų realiam gyvenime. Ir džiaugiuosi, kad laidą baigėme pokalbio apie mokyklą ir apie mokytoją ir pasistengsime kitoje laidoje pakalbinti, o kągi mokyklos daro šitam 21 amžiuje, įvesdami tai, ko reikia šiandieną kasdieniam gyvenimui ir ateities universitetam, ateities organizacijom. Tad dėkoju Jums už pokalbį. Priminsiu, kad kalbėjome su Gintare ir Saule ir laidą vedė Andželika Rusteikienė. Iš visų laidų įrašus galima rasti Žinių radijo interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt. Ačiū, damas. Ačiū. Ačiū, viso gero. Pinigai ant medžių neauga.